informacija, kad jų nebus, jau turėjom kiek anksčiau, tai atvykom jau su ta mintim, kad jų nebus ir stengiamės fokusuotis į tą žaidėjas, ką turim ir siekti pergalių. Visai neseniai kalbėjai, kad netgi mobilizuojasi labiau krepšininkės, kai nėra lyderių. Ar taip ir bus šį kartą? Tikiuos, kad tai bus. Praktika tai rodo, kad kai nėra vieno žmogaus, kiti supranta, kad reikia atiduoti daugiau jėgų, daugiau pasimti ant savęs ir visada kažko trūksta, tai važiuosim ir imsim pergalės. Galima sakyti, kad labiau akcentuoti reikia šitas rungtynės su Lenkija, nes Azerbaidžiano atsižvengiant į komandų pajėgumą ir tai, kad tos dvi komandos vis dėlto. Manau, pirmą turim žiūrėti pirmas rungtynės, nes nelabai žinom Azerbaidžiano komandos. Žinau, kad turi naturalizuotų krepšininkių, tai nemanau, kad bus lengvos rungtynės. Esam ką tik irgi susirinkę, tai manau, reikia į abi žiūrėti rimtai. Gintarė kalbėjo apie tai, kad yra pajėgi rinktinė patekti į Europos čempionatą. Tu pati tiki, nori ir galiausiai ar pavyks? Žinoma, noriu. Tai yra viena iš mano svajonių patekti čempionatą. Jeigu netikėčiau tuo, tai čia tikrai nevažiuočiau ir nešvaišyčiau laiko be reikalo. Tai rinktinė pajėgi, tik reikia tai parodyti aikštelį. Laura, grįžai po traumos ir Italijoje žaidėjai daug rinktinių. Esi rezultatyviausia Italijoje žaidėja dabar. Ar jau tiesi 100% grįžus ir visa kita? Esu tikrai sveika, pasiruošus ir visai neblogoj formoj, tai tikiuosi ir rinktinės rungtynėse tai pavyks parodyti. Jūs dabar dar yra traumuota, nežaidžia, bet ką apie ją pasako tai, kad neatvažiuoja Lietuva ir būna šalia komandos? Manau, tai parodo, kad širdy nori būti su mumis, nori dalyvauti rinktinėje ir nepraleisti, kad ir nežais, bet būti su komanda. Tai parodo, kad jai svarbu atstovauti Lietuvą, būti šalia komandos, net jeigu ir negali žaisti. Dar grįžu ir Miškinienė į rinktinę, na kaip kokias tavo neatrodo, ar sakykime, turės tavo nuomonę tą didesnį rolę komandai? Labai smagu, kad grįžo Laura, dar žinant, kad nėra Monikos Grigalauskytės, tikrai toj pozicijoje trūko žaidėjos, tai tik juos pavyks įsivažiuoti per tas kelias dienas, išmok derinius ir pasirodyti neblogai. Dar pernai tavo komandos draugė Gerdra Lušytytė šiemet įspūdingai judo, kaip sakant, ir na, kaip tu pačiai atrodo, na, kaip žaidėjo šiemet ir na, vis tiek, irgi, kaip ir minėjau, prieš tai žaidėt kartu dabar, dar didesnis žingsnis atrodo žengina į priekį, tai kaip tau, iš tavo pusės atrodo? Labai džiaugiuosi už Gerdą, tikrai šauni panelė, dirba, stengiasi ir rezultatai puikus. Tikiuosi ir čia įdės savo indėlį ir stebiu jos karjerą ir linkiu tik sėkmės.